Mūsų žiūrovė Ramonė iš Jonavos kreipėsi į laidos redakciją su klausimu, ar sergant cukriniu diabetu, sumažinus savo svorį, galima tikėtis geriamų vaistų kiekio mažėjimo. Atsakyti Ramonė į klausimą mes paprašėme Santaros klinikų endokrinologijos centro vadovės docentė Žydrūnės Visockienės. Tai pirmas žingsnis gydyti diabetą, tai yra mažinti svorį, nes priežastis viso ko ir pradžia tai yra didelis svoris dažniausiai, ypač antro tipo diabeto metu. Tai mažinant kūno svorį mes galime tikėtis, kad mūsų glikemijos kontrolė pagerės, vadinasi, sumažės vaistų dozės, kuriais mes gydome diabetą, o galbūt kai kuriuos vaistus iš vis bus galima nebeskirti pacientui. Lygiai taip pat sumažės antihipertenzinių vaistų dozė, galbūt nebereikės vaistų cholesterolio koncentracijai mažinti. Tai tikrai svorio mažėjimas, jisai sumažina vartojamų vaistų kiekį. Kitas dalykas labai svarbus, kad svorio mažėjimas, jisai mažina ir komplikacijų riziką, bet žmogui tą gal kartais sunku suprasti, nes jam reikia rezultato čia ir dabar. Tai ar jisai geria 8 tabletės ar 5, tai jam jau skirtumas, o gydytojas jam sako, bet palauk, sumažinsim svorį, tai tavo kardiovaskulinių ligų rizika ženkliai sumažės. Mažiau rizikos, kad tu turėsi infarktą, insultą ar širdies nepakankamumą. Ta sunku suprasti, nes tai labai labai toli, bet iš esmės tai prailgina gyvenimo trukmę paciento ir be abejo, kad gerina gyvenimo kokybę. Tai neveltui svorio mažinimas yra kai kurių diabetui skirtų vaistų vienas iš efektų, ar ne, papildomas be to, kad mažėja gliukozė, dar tuos vaistus vartojant mažėja ir kūno svoris ir mes labai to džiaugiamės. Ir vienas iš diabeto gydymo būdų yra bariatrinė chirurgija. Tai yra chirurginis nutukimo gydymas esant šalia diabetui. Ir kada chirurginiu būdu yra mažinamas kūno svoris, tai net yra toks galbūt terminas, kad pacientas pasveiko nuo diabeto, ar mes galime išgydyti diabetą. Tai klausimas, ar galima tai vardinti kaip diabeto išgydymas ar tiesiog ligos remisija, bet gali būti taip, kad vaistų nuo diabeto ir visai nereikia vartoti, numetus svorio pakankamai daug. Priklauso nuo to, koks buvo pradinis. Tai be jokių abejonių. Svorio mažėjimas, sveika gyvensena yra tik į sveikatą. Mityba – vienas iš svarbiausių cukrinio diabeto kontrolės įrankių. Jei vaistais galime tik gydyti esamas pasekmės, tai dieta ir aktyvus gyvenimo būdas yra reikšmingi ir kaip gydymo priemonės, ir kaip profilaktinės priemonės siekinti išvengti diabeto. Todėl viską atidėkite ir paskirkite dalį laiko gyvenimo būdui planuoti. Ką valgome, kiek kartų, kada ir kaip, visa tai daug svarbiau nei mums atrodė anksčiau.